Good afternoon, ladies and gentlemen. It's a great privilege and pleasure to welcome you here in this presentation of next year's three capitals of culture of Europe's programs. So first of all, let me introduce the honorable speakers of this event. Minister of Culture of Republic of Lithuania, Simonas Kairys. Mayor of Kaunas, Visvaldas Matijošaitis. Mayor of Kaunas District, Valerijus Makūnas. Head of Kaunas European Capital of Culture, Virginija Vitkienė. Head of Novi Sad European Capital of Culture, Nemanija Milenkovic. Also, head of EŽ-Žūrals Z European Capital of Culture, Nancy Brown. Also, representatives of EŽ-Žūrals Z European Capital of Culture, Danny Lucas. And Françoise Pouz. So let me invite the Minister of Culture of Republic of Lithuania, Simonas Kairys, for your presentation, please. For those who do not understand Lithuanian language, please use headphones. Thank you. Please. If you see that. Gerbiami merai. Honorable mayors, honorable audience. Honorable team of Kaunas 2022. First of all, it is a great pleasure, it is a great joy. I will replace the mic. First of all, it's a great honor, it's a great joy to see so many familiar faces that I met from the very beginning of the project. And I used to think that those 2022 some were in our visions, some were far ahead. But in a few months, Kaunas will take the crown of European Capital of Culture. Speaking about the European Union, the project of European Capital of Culture is about the European Union, about European values. And the project of European Capital of Culture will be next to the next to chairing the European Union Council, which is a great challenge, but also the one that opens a lot of opportunities. And it would be difficult to not to notice the changes in the city. The city becomes more active, open, free, and I do hope that 2022 will be even a stronger catalyst for bigger changes. European Capital of Culture project is not for those who feel okay, who don't have any problems, who don't think about any challenges. The European Capital of Culture project is a chance for a flowing river, not still water. And I believe that Kaunas will take on itself these challenges, will use all the opportunities, understanding that it will be a win-win situation. It is also great that we don't forget our origins. And first of all, I'm speaking about Kaunas modernism architecture, in between war architecture, which now got the name optimism architecture. It gained recognition, and it's great that such a big part of Kaunas, European Capital of Culture, is focused on this particular type of architecture. But of course, Kaunas is not just the between war history. We have
two biggest, the confluence of two biggest rivers where the city was built on. We had the medieval ages, Hansa city, Tsar Russia, which was which had different barricades. Then there was temporary capital, Soviet times, times of independence. And all this is the real European identity. And it's unique that in such a small place, we see a wide spectrum of history, of stories, experiences, which reflect upon different periods of history. Yesterday, I had a chance to take part in a very interesting conference where we remembered Leonidas Donskis, who was a great friend of Kaunas, a philosopher, and he once said that European solidarity is in culture. So I would like to wish all of you more European thinking, culture, like thinking, and solidarity. Thank you. And now let me invite the mayor of Kaunas, Visvaldas Matijošaitis. Please. Your Excellency Minister, I do hope my mic is working. Honorable Minister, colleagues from Kaunas District Municipality, Novi Sad, Ex-Rural Sad representatives, journalists, dear guests, the title of the European Capital of Culture is a great commitment, and this is a case in point in all three cities where European eyes will be focused on Ekšturalzet and Novi Sad and Kaunas. And this requires strong preparation, interest in everything, and also cooperation. We all have the same goal. So culture becomes an inseparable part of our life. The years of Capital of Culture is not just a lightning. This is a process, a long way, and you could hardly find a resident of Kaunas who has never heard about Kaunas 2022. Lots of artists, organizations create, share their ideas, and try to make the city beautiful. They all work together, so Kaunas next year will become an inclusive European Capital of Culture. It promotes dialogues, draft strategies, and we are trying to ensure really good support for Kaunas European Capital of Culture 2022. Kaunas invests into cultural objects, buildings, and spaces. Well, but the biggest victory is the trust and being proud of your own city, of the city where you live in. More and more people want to live here. Kaunas residents at last feel real owners of their own city. So I can guarantee that Kaunas is ready to open up and become the house of the European Capital of Culture. I would like to invite everyone to come from Europe and to visit our Kaunastic city, as we're saying, that will become European Capital of Culture 2022. Well, thank you, Mayor of Kaunas, and let me invite the Mayor of Kaunas District, Valerijus Makūnas. Kultūros sostinės. Mayor of Vilnius, of Kaunas, the representatives of culture, dear guests.
Indeed, Kaunas, the aim of Kaunas district municipality is the same as Kaunas city. Try to see in the audience. Okay, thank you. Aš noriu pasakyti, kad Kauno rajono savivaldybė. I would like to say that the aim of Kaunas district municipality together with the Kaunas municipality is to try to show you what is important for Kaunas and how can we contribute to have this atmosphere of coziness, of history, and to create spaces for culture. And our heritage, beautiful nature near Kaunas, beautiful little towns, and unique centenary tradition. And of course, very nice, beautiful, and friendly communities that communicate with one another. So we would like to cordially invite our guests to Kulautuva, Kačerginė, Zapyškis, small towns that breathe this modern architecture, beautiful communication traditions, and really nice community. And of course, we can come by cars, we can sail there, and we can cycle. Kaunas district, Kaunas region is 24 hills that are a case in point of this immense history. Our forests with our rebuilt, renovated castles with the reservation, Kaunas Marios Regional Park, also our fortresses, and of course, really beautiful and unique Juozas Liekis technical heritage museum. We're very proud of the renovated St. John's the Baptist church, which is the church of churches in Lithuania. And they have sacred and religious items there, and also really beautiful kite festival, which has grown into an international event. The cycle of European capitals of culture and traditions are shaped for a few years by events that happened for a number of years. The singing festival, singing poetry festival in Kulautuva, and also a unique festival which is a case in point of a very painful history of small towns that were flooded sometime in the past. European Capital of Culture gave a huge impulse for beautiful international projects that are in our neighborhoods, in our villages, towns. We also have partnership with professional art and their representatives. So such events in Makalnis, Zapyškis, and other parts are a case in point that people really want to take part and to be active actors of such events. And I'm a believer that the event of the European Capital of Culture will be a foundation that will help us to move forward with cultural events by attracting professionals, making community life more active. And these will be future projects that will strengthen our partnership on the international arena. I would like to congratulate you with this beautiful event 2022.
Kaunas Dance Theater Aura and Kauno šokio teatras Aura ir tai buvo trumpas pasirodymas iš Pluto spektaklio, kuris bus atliekamas Kaune jau greitų metų. Taigi tęskime konferenciją ir dabar norėčiau pakviesti Virginiją Vitkienę, kuri yra Kauno Europos kultūros sostinės vadovė. Dearest guests ir honorable brangus garbus svečiai, kultūros ministrė Simonė Kairi, Kauno merė Visvaldai Matijošaitį, Kauno rajono merė Valerijų Makūnai, brangi Nensi, Nemanija, kolegos, brangi Europos kultūros sostinės šeima. Šiandieną Kauno išties nuostabi diena. Taip pat nuostabi diena ir aš, ir Novi Sad, nes visi susibūrėme dar kartą vienoje vietoje. Dėkoju visiems rėmėjams, angelams, Dievui ir dangui, kad visi galime būti vėl vienoje vietoje ir dalintis savo kultūros vertybėmis ir liudyti kultūros buvimą ir jos daromus pokyčius. Prieš 5 metus mažose grupelėse po 10 žmonių mes stovėjome prieš 10 Europos kultūros sostinės kultūros ministerijoje žiūri ir pristatinėjome savo programą ir tikėjomės, kad mus atrinks. Tai vyko 2017 metais. Ir mes žadėjome žiūri patiems savo ir mūsų piliečiams, kad kultūra gali pakeisti ypač piliečių mentalitetą, gali pakeisti Kauno nuotaiką, gali pakeisti tai, kaip mes priimame kitus, kaip mes elgiamės vieni su kitais. Manome, kad kultūra gali išgydyti mūsų miestą iš nuo amnezijos ir suteikti galimybę atsiminti visas šeimas, žmonės, tautas, kurios prisidėjo prie šio nuostabaus miesto kūrimo. Prieš 5 metus tai vyko. Ir tuomet mūsų buvo tik 10 žmonių, stovinčių prieš 10 Europos ekspertų. Tačiau mes tikėjome, kad Kaunas prieš 100 metų buvusi laikinoji sostinė gali išreikšti save ir tapti Europos šiuolaikinio kultūros sostinė. Po praėjus 5 metams labai didžiuojasi galėdama pristatyti Kauno Europos kultūros sostinės programą, kuri dabar yra parengta kartu su 80 kultūros organizacijų iš Lietuvos, dalyvaujant 500 prodiuserių, kurie įgyvendins tą programą, yra daugiau negu 4000 atlikėjų ir menininkų, kurie taip pat įgyvendins šią programą ir susitiks su jumis Kaune kitais metais. Prieš pristatydama kelis kitų metų programos akcentus, norėčiau taip pat pasidalinti su jumis tą puikią patirtimi, kurią patyrėme čia Kaune besiruošdami šiam įvykiui ir kaip mes tapome kultūros organizacijų šeima, kadangi šiuos 4-5 metus mes jau esame surengę daugiau nei 4000 veiklų ir renginių. Ir kaip matote, turime tiek daug partnerių, tiek daug dalyvių, kurie dalyvavo jau vykusiuose renginiuose ir festivaliuose. Šiandieną taip pat yra svarbi diena. Aš savo rankose laikau programos leidinį, kuris yra gana sunkus. Jame yra daugiau nei 1000 renginių.
kurie mūsų laukia kitais metais Kaune. Šie renginiai bus rengiami įvairiose medijose ir įvairaus pobūdžio, festivaliai, 60 parodų, daugiau nei 50 teatro premjerų ir taip toliau. Nežinau, ar jūs vis dar mane girdite. Labai sudėtinga pristatyti Europos kultūros sostinės programą per 20 minučių. Prieš šią sesiją juokavau, kad man reikės 2022 minučių, kad ją pristatyčiau. Tačiau norėčiau jums parodyti kelis svarbius vardus, kurie yra mūsų programoje. Jūs su jais galėsite susipažinti, susitikti kitais metais. Čia, be jau gerai žinomo Kauno tarptautinio festivalio, pavyzdžiui, Auros šokių festivalio, Kaunas foto, Kaunas jazz, Kauno Pažaislio muzikos festivalio bienalės, bus dar daug naujų festivalių. Kaip matote, čia yra akimirkos iš tarptautinės literatūros savaitės, Laimės dienos, Fluxus festivalio, Kauno dizaino festivalio, Magenta kraštovaizdžio dizaino festivalio, Contempo festivalio. Kelias sekundės parodysiu vaizdus iš šių renginių šiek tiek vėliau. Šis ruduo prasideda keliomis tarptautinėmis parodomis, padedant partneriams daugiau nei iš 50 šalių Europos. Viena yra stebuklingi kilimai, o kiti yra 13-oji Kauno bienalės paroda. Viena iš parodų vyks kaip tik čia, šiame puikiame naujame pastate. Christian Boltanski, Sherry Boyle, Janet Cardiff, Jonas Mekas yra tik keli iš tų menininkų, kurie dalyvaus šioje bienalėje. Mes pristatome šias dvi parodas, kadangi atidarimo laikotarpiu, kai jūs atvyksite į Kauną, ši paroda vis dar bus eksponuojama muziejuje. Labai džiaugiuosi ir man didžiulė garbė pristatyti William Kendridge asmeninę parodą. Jis yra vienas žymiausių šiuolaikinių vizualinių menininkų. Jo šaknis yra Lietuvoje, jis yra Litva. Vakas, žydas turintis lietuviškų šaknų. Jo paroda vyks Čiurlionio nacionalinėme meno muziejuje visus metus. Taigi, kada bet vyksite į Kauną, kitais metais jūs galėsite apsilankyti ir patyrinėti jo chrestomatinius darbus, kurie garsina šį menininką. Visi didieji muziejai, galerijos eksponuoja jo darbus. Viljamas Kendridžas taip pat kūrė tris naujus meno kūrinius būtent Kauno Europos kultūros sostinės programai. Joko Ono retrospektyvi paroda vyks paveikslų galerijoje nuo rugsėjo mėnesio. Tačiau nuo metų pradžios, nuo atidarimo savaitgalio, mes pristatysime Joko Ono instaliacijas. Štai čia jas matote. Jos bus pristatomos Lietuvos banko pastate. Modernizmas ateičiai 360-365. Tai vėlgi yra atidarimo sezono akcentas. Nuo sausio iki balandžio mėnesio jis įvyks. Čia turėsite galimybę apsilankyti Kauno pašto pastate, kuris bus paverstas nauja kūrybinė erdvė ir modernizmo interpretacijos paremtos įvairiomis meno formomis, muzika, instaliacijos, šokiai, performansas, vizualiniai menai bus pristatyti šiame puikiame pastate. Toliau, modernistinės interpretacijos yra
Taip pat apima ir kiną, kurį sukūrė airių menininkas Aidan Bari. Labai įdomu tai, kad šis filmas, kurio premjera įvyks metų viduryje, yra tai, kad šis menininkas atvyko į Kauną ir dirbo su daugiau nei 500 kauniečių, nuo mokyklinukų iki pagyvenusių žmonių. Kurdamas turinį matote tortą, kurį pagamino viena kepykla skirta Kauno modernizmo renginiui. Dar viena menininkė Marina Abramovič ne tik pristatys savo asmeninę retrospektyvinę parodą, kurią kuruoja galerija Meno parkas, tačiau taip pat ji pati atvyks į Kauną ir turbūt balandžio pirmą dieną galėsime susitikti su Marina Abramovič. Jūs galėsite gauti jos parašą ir išklausyti jos paskaitos. Ji labai džiaugiasi galėdama atvykti į Kauną ir bendradarbiauti su Marinos Abramovič institutu, bendradarbiaujant su Marinos Abramovič institutu ir kitomis galerijomis, galėjome užtikrinti labai unikalią šios menininkės parodą. Dar vienas įstabus ir įdomus renginys, projektas yra Kaunas Vilnius, pajudinti kalnus. Vienas miestas yra sostinė, o kitas ir kitas miestas Kaunas visą laiką patiria tam tikras įtampas. Tačiau šio projekto dėka galima bus pamatyti, kaip Vilnius ir Kaunas kuria energiją, kaupia energiją, kad būtų sukurta nacionalinė valstybė. Taip pat Europos Sąjungos Japonijos fondas prisidėjo prie šio projekto. Labai didelę paramą gavome iš šio fondo. Taip pat galėsime pristatyti specialią savaitę apie Japonijos kultūrą Kaune. Daug vietos organizacijų taip pat prisidės prie šios Japonijai skirtos programos įgyvendinimo. 1972 metais, gegužės 14-ąją, 19-metis Romas Kalanta susidegino pagrindinėje Kauno miesto alėjoje, taip norėdamas pasipriešinti sovietų režimui. Ir tai sukėlė didelius Kauno jaunimo protestus tuo metu. Istorikai ir kultūros istorikai analizuoja šį momentą ir pripažįsta, kad jis buvo labai svarbus postumis kovoje už nepriklausomybę. Ir pagerbdami šį istorinį momentą, mes pristatome pilną parodų, teatro premjerų, koncertų, konferencijų programą skirtą rezistencijai ir rezistencijos kultūrai. Viena iš laukiamiausių parodų, kurią matote, pavadinta Breaking Through. Prasilaužimas taip pat bus pristatyta postmodernistinėje programoje. Taip pat vyks premjera nacionalinėme dramos teatre ir viena roko opera Kauno valstybinėme muzikinėme teatre. Taip pat labai didžiuojuosi ir džiaugiuosi dėl šios programos, kadangi ji apjungia dvi savivaldybės. Ir būtent todėl du merai jūs ir sveikino. Šio renginio pradžioje Kauno rajono savivaldybė supa Kauno miesto savivaldybę ir ji ir susiskirščiusi 25 mažesnius padalinius. Kartu su kuratoriais ir vietos kultūros organizacijomis mes nusprendėme įgyvendinti kultūros programą kiekviename iš tų 25 mažesnių vienetų ir sukūrėme konkrečius projektus būtent šiuolaikiškos kaiminystės, kur Europos ir lietuvių menininkai ilgą laiką reziduodavo kartu, dirbdavo kartu bendruomenėse
ir versdavo savo idėjas ir istorijas, miesto legendas į įspūdingus kūrybinius projektus, kurie yra labai svarbus vietos gyventojams. Labai panašus modelis buvo panaudotas ir Kauno mieste, vietovėse, nutolusiuose šiek tiek nuo centro. Dar vienas įkvepiantis projektas yra žemkasio laivo pavertimas kultūros projektu. Ir dabar mūsų partneriai konvertuoja šį laivą į plaukiojantį sodą. Tai bus ne tik sodas, bet ir menininkų gyvenimo vieta. Taip pat pasitarnaus kaip scena koncertams ir įvairiems renginiams. Taip pat jame bus maža konferencijų ar parodų salė. O visos ir visos programos bus skirtos tvariam menui, tvariai kultūrai ir tvariam gyvenimui. Šiuolaikinio miesto festivalis Audra yra labai lauktas projektas, kadangi jį kuruoja daugiausiai jauni žmonės, kurie buvo studijavę Tempa kultūros akademijoje nuo 2017 metų. Kai kurie iš jų pradėjo bendradarbiauti su mūsų kuratoriais, būdami 16 ar 17 metų, o dabar 2022-aisiais jiems sukaks 22 metai. Ir kaip tik jaunų kuratorių komanda kuruoja šį jaunimo festivalį kartu su elektroninės muzikos festivaliu. Tie, kas gyvenate Lietuvoje, tikriausiai jau žinote apie didelę ir stiprią atminties iniciatyvą, kurią kuruoja mūsų biuro kuratoriai. Tai yra miesto pasakojimų festivalis, kuris apjungia daugiau nei 20 organizacijų kasmet. Ir juos siekiama atskleisti asmeninės kauniečių istorijas. Tai nėra istorijos pamoka, bet tai yra jautrus požiūris, pasakojimas, pasielgiant meninės priemonės, pasakojant apie realius žmones, realių šeimų gyvenimus. Kitais metais miesto pasakojimų festivalis truks ne dvi savaitės, o daugiau nei 3 mėnesius. Pavyzdžiui, Jenny Kagan paroda atskleis asmeninę jos šeimos istoriją. Pasakos apie jos tėvus, kuriuos išgelbėjo iš Kauno geto. Taip pat norime paskelbti datas, kada vyks pasaulio Litvakų forumas. Ekrane matote garbę patariamąją tarnybą, kuri padeda mūsų komandai parengti geriausią programą ir pakviesti iškiliausius kalbėtojus, pranešėjus, mokslininkus, patarėjus, verslininkus, ekonomikos lyderius dalyvauti šiame forume, kadangi iš tikrųjų turime tiek daug iškilių Litvakų visame pasaulyje. Lietuvos Respublikos ambasados taip pat labai aktyviai prisideda ruošiantis šiam projektui. Perinant prie teatro srities, mūsų brangus partneriai Kauno nacionalinis dramos teatras kitais metais rengiasi pristatyti premjerą Dorianas, kurios režisierius yra Robert Wilson, dar viena žvaigždė ir teatro režisierius. Jis vėliau galės asmeniškai papasakoti apie šį projektą. Dar vienas projektas skirtas miesto pasakojimų festivaliui. Tai yra visiškai naujas pastatymas. Bus daugiau negu 300
spektaklių Kauno arenoje. Philip Miller ir Jenny Kagan rengia šios pasirodymus, taip pat juose dalyvauja Chris Baldwin. Jame taip pat bus atskleisti Kauno žydų, lenkų, vokiečių, rusų, lietuvių gyvenimo pasakojimai įvykę per pastarąjį 100 metų. Taip pat labai šiltas ir emociškai stiprus festivalis, kuris vyks jau 4 kartą kitais metais ir kurį kuruoja Gintarė Masteikaitė, vadinasi Contempo, tai yra vizualiųjų menų festivalis ir jis vyks Kauno mieste ir Kauno rajone ir atlikėjai glaudžiai bendrauja su žmonėmis, kartais lankytojai patys tampa spektaklių dalyviais. Taip pat Europos kultūros sostinė 2019-aisiais įsteigė Kauno festivalį. Jis taip patinka kauniečiams, kad kas met vis daugiau žmonių kopia į parodos kalną, ant kurio vyksta bendruomenių festivaliai, juos pristato savo metinės programas, sukurtas jų kiemeliuose ir bendruomenėse. Kadangi Kaunas yra dizaino miestas UNESCO kūrybinių miestų tinkle, mes ieškome naujų dizaino idėjų ir pokyčių įvykių, kurdami šį dizaino festivalį, kurio rėmose vyks įvairių parodų, bus teikiami dizaino apdovanojimai. Taip pat jame susiburs patys žymiausi dizaino tinklai ir jų atstovai ICODI, DDD ir kiti, taip pat UNESCO dizaino miestų tinklas. 2 dienas vyks asamblėja. Dar paskutinis akcentas, kurį norėčiau paminėti šiandieną, tai yra Karališkasis filharmonijos orkestras kartu su Kauno valstybiniu choru pristatys koncertą Kaune. Tie, kas esate susipažinę šiek tiek su Kauno 2022 programa, vis klausia, ar susitiksime su tuo ar kas svarbiausiai vyks Kaune, ir mes turime numatę trilogiją, 3 svarbiausius renginius Kaune. Jie yra paskirstyti ciklais per metus. Per šiuos 3 savaitgalius ir prašau nusifotografuokite šias datas, kadangi turite atvykti į Kauną. Ir jeigu apsilankysite šiuos 3 kartus Kaune, pamatysite 90% visų svarbiausių akcentų. Kadangi mes sutelkėme šiuos svarbiausius įvykius įvairiuose teatruose, galerijuose ir šie renginiai atvirose erdvėse vyks 3 savaitgalius. Per šiuos 3 savaitgalius mes atskleisime naują šiuolaikinį Kauno mitą, remdamiesi Kauno miesto istoriją, paveldų, žmonėmis, vietos gyventojais ir jų ryšiais su Europa. Mes pažvelgsime į save Kauno žvėries akimis, tai yra piliečio avataras, mano ir jūsų avataras. Pirmieji renginiai bus skirti tam, kad jį pabudintume. Toliau metų viduryje, gegužės mėnesį, mes susitiksime su tuo žvėrimi arba susitiksime su savimi, suvoksime savo realybę ir
baigiamasis renginys, kuris vadinasi kontraktas. Mes per jį sudarysime kontraktą su savimi, su savo miestu, su Europa, kad ir toliau puoselėtume savo vertybės ir kad kultūra taptų priemonę skatinančią atvirumą Europai, atvirumą kaimynams, atvirumą mums patiems. Taigi, tokia būtų mano trumpa prezentacija, trumpas programos pristatymas ir mūsų brangus partneris Matera 2019 paprašė dar vieną skaidrę įterpti. Kaip žinia, Expo Dubai įvyks jau kitą mėnesį ir 2 dienos bus skirtos visoms Europos kultūros sostinėms ir jų programoms. Ir bus galima užduoti įvairiems klausimus. Tie iš jūsų, kas lankysės Dubajuje, apsilankykite Italijos paviljone ir susitikite su Europos kultūros sostinių atstovais dalyvausiančiais ten. Mūsų programa taip pat skelbiama mūsų tinklalapyje ir dabar mes rengiame tam skirtą programėlę, kurioje bus skelbiama atnaujinta programa, taip pat programos knygelė yra spausdinama kiekvieną mėnesį, taip pat bus kiti leidiniai, kuriuose bus skelbiami konkretaus mėnesio akcentai. Norėčiau padėkoti visiems rėmėjams, tiek savivaldybė ir abiems savivaldybėms, Lietuvos vyriausybei, kultūros ministerijai, už jų nuolatinę paramą. Visais šiais metais, kadangi, kaip matėte, iš pirmųjų skaidrių Kauno kultūros sostinės programa nenutrūko net per pandemiją. Iš tikrųjų, mums buvo sudarytos pačios geriausios sąlygos, kad galėtume rengti ir toliau rengti tą programą. Ir manau, kad su jūsų parama, jūsų apsilankymu ir dalyvavimo dėka, mes sulauksime daug turistų, kultūros partnerių Kaune, kad kartu galėtume atšvęsti šiuos metus. Taip pat mes pasižadame nuvykti į Novi Sad ir Eš kitais metais ir pakviesti mūsų lietuvių svečių. Dėkoju. Thank you, Virginija Vitkienė. Ačiū, Virginija. Europos kultūros sostinės, Kauno kultūros sostinės vadovai. Daug darbo buvo nudirbta ir manau, kad dar daugiau dar bus jo nudirbta vėliau. Tai bus tikrai puikus metai Kaunui. Galbūt ir geriausi metai šio miesto istorijoje. Dabar, ponios ir ponai, turime puikią galimybę tapti pirmiesiems klausytojams naujos dainos, kuri yra skirta Europos kultūros sostiniai, Kauno Europos kultūros sostiniai. Ir hitas vadinasi City Sisters, miesto sesės. Tai yra Afrikos ir Lietuvos, Pietų Afrikos Respublikos ir Lietuvos projektas. Tai yra Kauno 2022 metų ambasadorės, dainininkės Jurgos Šeduikytės ir labai žymaus muzikos prodiuserio Leono Somovo, kurie kartu apsijungia kartu su Pietų Afrikos dainininku Homotso Leru. Ir jie kalba apie 2 moteris, menininkas iš skirtingų kultūrų ir tiesia tiltus, kaip ir Kaunas, kad tiesia tiltus ir jis ties juos ateinantiems metams ir keliems ir šiems. Taip pat yra labai svarbus ryšys su Afrika. Žymi menininkė Pietų Afrikos William Kantridž atvyks į Kauną kitais metais. Ir mes tikrai labai džiaugiamės, kad su juo susitiksime. Taigi, dabar bus naujos dainos pristatymas, o visų pirma
Pietų Afrikos menkė pasisakys. Sveiki, esu Homansole ir esu iš Johannesburgo, Pietų Afrikos. Gimiau Suete, priemestyje Johannesburgo ir gimusi menininkų ir mokytojo šeimoje. Pradėjau dainuoti anksčiau nei kalbėti, 9 mėnesių turbūt jau kažką niuniavau. Taigi muzika yra mano kraujyje, yra mano dalis. Bėgant metams aš dar labiau pamėgau muziką ir menus, vizualinius menus, filmus. Tada susitikau su Jurga per Europos kultūros sostinės, bendradarbiaujant kartu su Afrikos kultūros sostinėmis. Norėčiau padėkoti Kauno 2022 vadovybei už puikią galimybę. Tikrai labai džiaugiuosi, be jūsų nebūčiau susitikusi su puikiais žmonėmis. Tai buvo tikrai labai puikus procesas, nuostabus bendradarbiauti kartu su Lietuvos dainininkais. Projektas vadinasi Citysistas. Kalbame apie smurtą lyties pagrindu šioje dainoje. Pas jūs galbūt yra taiku. Mes gyvename tarsi karo zonoje. Ir man atrodo, ši daina skatina kalbėtis su pagarba. Taigi, skatinkime taiką šeimose, bendruomenėse. Ir dalinkitės muziką su draugais, šeima ir tikiuosi, kad vieną dieną galėsiu susitikti su jumis ir gyvai. Ačiū.
Na, Kaunas kultūra, Europos kultūros sostinė kviečia jūs prisijungti prie klausimų atsakymų sesijos po pranešimų visų, išgirsite atsakymus į savo klausimus, o dabar norėčiau pakviesti Ex-Suralset atstovus pristatyti savo programą. Taigi, kalbės vadovė Ex-Suralset Europos kultūros sostinės 22 metų Nancy Brown, Danny Lucas ir François Pous. Taigi, žodis jums. Ačiū. Prieš pradėdama jūs pristatymą, aš su Rozet norėčiau pasveikinti Virginijai už tokį puikų darbą. Sveikinu jūs, jūsų komandą. Nuostabu tai, ką matėme čia. Džiaugiuosi tai, ką matėme čia. Ir tikrai labai labai plauksiu į Nemanijos pranešimo. Nes tiek daug įvairių stimulų, tiek daug įvairių gražių dalykų. Taigi laukiu 22 metų. Ar yra garsas? Būtų smagu, jei būtų garsas, sako kalbėtoja. Well, I cannot repeat what they say. Negaliu pakartoti tai, ką jie sako, bet jie tiesiog reklamuoja. Aš 22, tai yra projektų vadovai, kurie kalba apie mūsų miestą, jo kaip kultūros sostinės, taip sakant, programas, tai yra kalbama apie meną, atsiprašau, kad be garso, sako pašnekovė. Manau, kad tie įrašai ir žmonių gestai kalba patys už save. And he's just saying that there we in the city. Jis tiesiog sako, kad mes suprantame Europą, aš su Ralzet ir sveikinsime ją Europos kultūros sostinėje labai gražioje erdvėje. Nancy, can we make a short pause? Nancy, galbūt galiai trumpai sustoti, galbūt techninės problemas sutvarkytume ir tad bus ir video. Galime ir pabaigoje parodyti. Gerai. Parodysime pabaigoje jūsų pranešimą. So, dear guests, dear friends, garbus svečiai, kolegos, draugai. Exactly 5 months remaining before the official Europos kultūros sostinės šeima, kai greitai, kai vasario mėnesį mes tapsime kultūros sostinę, pamatysite tris miestus skirtingus, bet vienodo požiūrio, kadangi visi jie tampa kultūros sostinė. Šia proga Liuksemburgas viena iš mažiausių Europos šalių,
ir aš su Rolzet Liuksemburgo. Miestas tikriausiai vienas iš mažiausių apsijungia kartu su 8 savivaldybėms Prancūzijoje. Skirtingos savivaldybės, bet taps vienu bendru projektu. Tai bus Liuksemburgas ir Prancūzija. Šis regionas, kuris dalyjasi bendra patirtimi ir praeitimi, plieno pramonės rytyje mes turime bendrą ateitį. Už įvairovę esame, kūrybiškumą ir inovacijas. 22 metais šis regionas, kuriame mes gyvenome, išgyvenome Europą kiekvieną dieną, parodys kultūrinę įvairovę per 120 projektų ir 2000 renginių. Ir mes susivienysime, kad galėtume pristatyti ne tik savo regioną, bet taip pat ir Europos pagrindinės vertybės ir vizijas per meną ir kultūrą, kaip dinamišką kūrinį, nepaisant sienų. Europa dalyjasi bendrų paveldų. 122 tautybės, tai yra mūsų tas tautų katilas, mes skatinama tvarų tobulėjimą, plėtrą, kad regionas taptų tikrai puikia vieta. Mes prisidėsime prie tų idėjų ir jos bus įvairios. Tikrasis indėlis bus ne vartojime, bet bendrame kūrime. Ir tai yra visų mūsų ateitis, kad mes kurtume ateitį kartu. Kartu Ešė ir kartu su Kaunu ir Novi Sad, mūsų partneriai, partneriniai miestai prisijungs prie mūsų visų. Kaip mes tą padarysime, tikriausiai jūs labai domina tai. Gausite tokią mažą įžvalgą, negalvokite, kad tai bus bendras apibūdinimas, ką mes jau darome, bet tikrai atvykite į Ešą 28 spalio tam, kad galėtume pasižiūrėti, kaip viskas vyks. Taigi, Deni Fransuas, dabar žodis jums. Thank you, Nancy. Ačiū, Nancy. So as a start to the official inauguration in oficiali inauguracija vadinsis remix atidarymas ir trumpai parodyti visą programą bendro kūrybinių dirbtuvių įvairių įvairovę. Mes nuo rugsėjo iki gruodžio sukūrėme tokią programą, parinkome keletą projektų, kurie pabrėžia muziką, šokius ir pasiūlysime dalyviams susitikti galimybę ir aptarti tokius dalykus kaip Europos ateitis, globalizacija, technologijos arba mūsų teritorijos istorija. Šie renginiai buvo suplanuoti skirtingose vietose, tam, kad galėtume skatinti suvokimą, kad daug savivaldybių dalyvauja šitame projekte. Labai svarbu yra pasiekti mūsų auditorijas, įtraukti juos, kad jie galėtų dalyvauti ir keistis patirtimi. Visa patirtis bus dalyjamasi ir stengsimės tame atidarime viską parodyti. Be šių renginių mes taip pat surengėme ir dramos konkursą. Vaikai yra kviečiami išreikšti savo kūrybiškumą, kalbant apie ateitį, ir mūsų laimėtojai bus pasveikinti iš Europos erdvės pagal Europos kosmoso programą, kur bus jauni žmonės, talentai, įvairūs dainininkai ir visi kiti, kurie prisijungs Frank Willemann ir kiti, kurie
įrašys įvairius kūrinius, kurie bus pristatyti čia scenoje inauguracijos metu. About the opening and the remix opening as we call it. Remix atidarymas, kaip mes jį vadiname, pastebėjome, kad jis bus 26 vasario ir mes tikimės, kad dalyvavimas bus geras jūsų. Nuo 27 dienos mes lankysimės miestuose, miesteliuose ir mes taip pat apšviesime 19 miestelių ir savivaldybių vietas ir šis puikus renginys bus atviras 20 tūkstančių dalyvių. Pirmasis vyks atminties vietoje, kurioje buvo geležies ir plieno pramonė. Ir taip pat, aišku, viskas bus pritaikyta dabartiniai COVID situacijai, žalesis pažymėjimas, žalio pažymėjimo bus reikalaujama. Assistance and safety of the participants. Iš lankytojų ir bus tikrai labai daug žmonių iš skirtingų tautų. Remix bendruomenė yra skirtingi kultūros entuziastai ir tai taps pagrindu mūsų įvairių renginių. Instaliacijos bus ir bus keletas animacijų taip pat. Galėsime transliuoti viską, dėl to galės dalyvauti daugiau žmonių ir iš tikrųjų tokia infrastruktūra mums padės pažiūrėti, kas vyksta mūsų seseriniuose miestuose Novi Sad ir Kaune. Ten bus ir istorijos, ir ateities miesto, įvairūs scenarijai, galėsime dalyvauti visose veiksmuose. Ir taip pat remti Europos kultūros sostinės veiksmus. Po šio ypatingo renginio kultūra sugrįš į mūsų gyvenimą ir akademinė dalis EŠSRZ pakvies veikėjus, muzikus prisijungti prie oficialios programos. Ir ir bus taip pat sukonstruota, įsivaizduojame, raketa, tai tarsi bus metafora 150 projektų ateityje. Ir kad pristatytume keletą tokių renginių, mes norėtume taip pat pakviesti ir François. Okay, thank you very much, Danny. Ačiū, Danny. Taigi, man tikrai didžiulė garbė ir malonumas. Trumpai papasakosiu, kaip Nancy sakė, apie mūsų projektą. Ir trumpai norėčiau pabrėžti, kaip Nancy jau paminėjo, ir Virginija paminėjo, apie tai, ką jūs man pristatėte ir iš to, ką aš čia, kaip aš viską tai suprantu. Aš 2022. Mūsų moto yra dar kartą sumaišyti tą kultūrą, vėl įlieti į mūsų gyvenimą. Kultūra kaip meninės išraiškos platforma, kūrybiškumo platforma, taip pat ir kultūra yra tai, kas mūsų apibrėžia, kaip žmonės. Kultūra su mūsų geografinė vieta, taip pat istorija, taip pat skirtingais komponentais, kas sudaro mūsų individualią ir kultūrinę atmintį. Tai yra mūsų pagrindinis šūkis, remix arba remixo kultūra. Mes turime labai pramoninę praeitį ir dabar norime žvelgti į ateitį ir skaitmeninę revoliuciją. Tai yra istorija, kuri kalba apie tapatybės, įvairovės, sampratas, daugiau nei 150 tautybių gyvenančių H2022 sostinėje. Tai yra tapatybės ir įvairovės.
projektas, tai yra tapatybės klausimai, kuriuos mes užduodame, iš kur mes esame kilę, kur norime toliau eiti kaip daugiakultūrė, įvairi bendruomenė. Tai yra viena iš daugelio temų. Taip pat remiksuojant gamtą, čia mes kalbame apie tvarią plėtrą. Mes norime judėti į priekį ir judėti link tikrai tokios įtraukios, atsparios visuomenės link. Tai yra tema, kurią mes esame išvystę per tikrai didelių pastangų dėka. S2022 administracija netgi galvoja, ką mes galime padaryti kiekvienas iš mūsų asmeniškai tam, kad mūsų ateitis būtų tvaresnė, kad visuomenė būtų tvaresnė. Reikia pakalbėti apie tris. Ekologijos, ekonomikos, ekologiškumo temas. Taip pat yra ir dar kartą remiksuok meną. Yra labai labai svarbi tema. Menas kaip išraiška, taip pat tai, kas mums padeda mąstyti netradiciškai. Tai, ko mums reikia šiandien, rasti sprendimų, rasti kūrybiškų sprendimų tam, kad pasaulis būtų tvaresnis ir geresnis. Last not least and very importantly, so ir svarbiausia, kas yra labai svarbu, remiksuok Europą, tai išbandyk tas ribas, galimybės, kurias pateikia Europa mums visiems, kad galėtume būti suvienyti, atviri. Kaip Virginija sakė, tą savo programai konstruktyviai žvelgti kartu. O tada kalbėsime apie tai, kad reikia remiksuoti savo ateitį, iš naujo išdalinti kortas, kad to ateitį galėtų dalyvauti visi, kad visi galėtų kurti savo ateitį. Taip pat jau, Nancy, jūs minėjote, nuo raudonos žemės prie pilkosios iki pilkosios materijos. Mes esame postpramoninis regionas, ten buvo plieno ir geležies pramonė ir tas, aišku, ta raudonoji žemė, tai yra šiuolaikinė žinių visuomenė ir mes norėtume iš pramoninio pasaulio pereiti prie skaitmeninės revoliucijos ir bus ir parodos ta tema. Dešinėje šiame paveiksle jūs matote Medohai, kuris yra simboliškas pastatas šiame regione. Matote praeities liekanas, mes jį užpildysime kultūrą, menu, technologijų, mokslo šaltinių kultūrėmis institucijomis, Karlsruje, taip pat Lince, elektroninių menų instaliacijomis. Ir galėsite jūs kaip publika klausti klausimų, pažiūrėti, kaip technologijos gali padėti mums išlaikyti biologinį įvairovę. Taigi, mes Belvalyje tą ir bandome padaryti. Bandome, kad praeitis sutiktų dabartį ir ateitį. Tai yra Europos kultūros sostinė, kuri daugiausia dėmesio kreipia šiuolaikiniam visuomenės diskusijom. Tai yra tikrai ypatingos svarbios temos. Dar viena svarbi tema yra inovacijos, dalyvavimas, bendradarbiavimas. Aš matau, kad jau turiu paskubėti. Norėjau paminėti, kad mes bendradarbiavimą
iš tikrųjų siejame su Kaunu, Novi Sad. Turime 30 projektų, kuriuos vykdome su Kaunu, 19 Novi Sad. Taigi mes jūs kviečiame į visus iš jų. Ačiū. Thank you, Françoise. Ačiū, Françoise. Sveikiname visą ESHO komandą. Iš tikrųjų, programa žada būti puiki. Tikiuosi, kad turėsime progos kitais metais apsilankyti ESHO. Ir paskutinis, bet nemažiau svarbus, dar viena pranešimas apie dar vieną Europos nuostabiąją kultūros sostinę. Miestą, nuostabų miestą ant Dunojaus krantų, kuriame praeitais metais lankiausi, iš Inkolštado į Juodąją jūrą, plaukdamas laivu Dunojumi. Ir manau, kad iš tikrųjų pranešimas ir programa bus labai įdomus iš senovinio Novi Sad miesto. Aš kaip kokia Madona įsitaisiau mikrofoną į ausį. Taigi, brangus draugai, iš tikrųjų nesimatėme gyvai tik per Zoom, taigi labai džiaugiuosi galėdamas pasakyti, brangus draugai. Sveiki atvykę į Serbiją nuo Visado 2022-aisiais. Ir, žinote, turbūt dauguma iš jūsų galvote, kurgi tai yra. Tai pirmas klausimas, ir ką ten veikti. Tam tikrais duomenimis remiantis yra 100 000 miestų Europos Sąjungoje. Iš tikrųjų, o Novi Sad yra štai čia. Jeigu žinote, kad šis miestas yra ten, dabar turiu jūs įtikinti ir tuos, kas pasitikė jūsų nuomonę, apsilankyti mieste, kuris net neįeina į tą miestą ir yra šalyje, kuris dar nepriklauso Europos Sąjungai. Taigi, kodėl manau, kad svarbu jums atvykti į Novi Sad? Ir todėl, kad manau, jog tai bus galbūt jūsų geriausias sprendimas kitais metais. Tokiu būdu jūs patirsite kai ką nenumatyto ir visiškai netikėto bei ypatingo. Tai nėra pats populiariausias žmogus, bet turi papasakoti įdomių pasakojimų. Pavyzdžiui, Novi Sad turi daugiausia tiltų iš visų palei Dunojų esančių miestų, vien net 11. Novi Sad istorija iš tikrųjų yra dramatiška ir nerimastinga. 2020-aisiais tiltų iš vis neturėjome, taigi mano karta nusprendė pastatyti tų tiltų. Ir po 20 metų mes esame miestas, kuris nominuojamas geriausiai muzikinį festivalį Europoje rengiantis miestas, taip pat būsime Europos kultūros sostinė. Man pasisekė, kad nuo pat pradžių dalyvavau šioje veikloje. Ir kad dabar esu šioje konferencijoje, kad pasidalinčiau realaus gyvenimo istoriją. Dabar mes norime ir toliau svajoti, bet kartu su jumis, kartu su europiečiais. Kaip? Na, mes vis mėgstame kartoti apie 4 naujus tiltus, kurie jungia krantus. Turite įtikėti, kad tai yra įmanoma ir tada turite žinoti, kaip juos statyti. Mes pradėjome 2016-aisiais, bet turime sulaukti ir jūsų pagalbos, kad tai pabaigtume. Kaipgi statomi mūsų tiltai? Ogi taip, kad nematoma taptų matomu. Tai, kas yra po vandeniu, tai yra atramos pamatai, palaiko tilto arkas. Mūsų atveju Novi Sad Europos kultūros sostinės pamatai buvo žmonės ir procesai. Kitaip tariant, nematoma. Tai, kas nematoma.
auditorijai tai nėra visada labai patrauklu ar įdomu klausytis, bet tai yra svarbiausias dalykas, kurio pagalba įmanoma statyti tiltą, kad pamatytume tai, kas yra matoma. Mūsų atveju matomi dalykai yra vietovės ir programos. Taigi, pažvelgime į tai, kaip per pastaruosius 5 metus mes visą tai pastatėme. Kaip matote, matoma tilto dalis ir pirma. Puiki istorija ir jos paskelbimas žiniasklaido. Toliau žmonės, kurie seka žiniasklaidą, norėtų sužinoti daugiau apie Novi Sad. Toliau, aišku, reikia nusipirkti bilietą į Serbiją. Paskui Nikola Tesla oro uoste nusileidžia jūsų lėktuvas ir tada jūs pamatote tai, kas matoma. Ir kalbant apie vietas, kas yra matoma, pradėsiu nuo istorijos, nuo pačio amžių senų istorijos. Esame dabar 2021 amžiuje. Novi Sad tvirtovės yra vienas didžiausių Europoje. Po 300 metų jos dabar remontuojamos. Ir tai taps puikia sena galerijai, Teslos šviesų galerijai 2021 pabaigoje ir antrojo pradžioje bus vienyti Europos menininkai ir scenos dizaino studentai. Ir šios bus labai daug meninių, visokiausių ir architektūrinių šviesos instaliacijų. Ir dar vienas dalykas, kuris man labai įdomu, yra tai, kad mes atolos vokiškai Einstein surinksime pasirodymą skirtą Einsteinui. Ir šioje parodoje remsimės vokiečių vienos autorės knyga. Taip pat remsimės kitais autoriais ir kūrybinių industrijų atstovais. Tai taps saga apie Europos meilę, pasiaukojimą ir kūrybingumą. Vasarą auditorija galės pamatyti filmą apie tai, kaip Novi Sad tapo miestu. Jūs žinote, kad serbai, vokiečiai, vengrai ir kiti bendradarbiavo siektami laisvę su Marija Tereze, kuri ir pakrikštėjo šį miestą Novi Sadu, naujojų sodų. Taip pat simbolinis pasirodymas bus paremtas 9 Beethoveno simfonijomis per vieną dieną viskas bus atlikta.
Novi Sad and Belgrade Philharmonic Orchestra, as well as a symphonic choir. Taip pat bus pasitelktas simfoninis orkestras iš Čekijos Respublikos. Ir renovuodami 200 metų senumo gamyklą, mes sukūrėme naują kultūrinę erdvę. Taip pat šiame mieste vengrų ir švedų ir vengrų ir žydų tautybės žmonės buvo siunčiami į koncentracijos stovyklą. Žydų kultūra iš Liuksemburgo, Graikijos žydų muziejus, Krokuvos ir kiti muziejai dalyvaus šiame projekte. Dabar aš norėčiau jūsų pažininti su miesto centru. Tai yra ne tik svarbus miesto paveldas, renovuojamas paveldas, bet taip pat jame veiks fantastiška atidarimo ceremonija. Bus dvi iš tikrųjų ceremonijos pagal grigališkąjį kalendorių ir romėniškąjį Julijaus kalendorių per taip vadinamosius Serbijos naujosius metus. Ir pasižiūrėkime, kaip mes pastaraisiais metais ruošiamės šiam dideliam renginiui. Kalbame apie didįjį Limaną, tai yra svarbi mums vieta, jis jungia pramoninį paveldą su šiuolaikiniu menu, klasikinė muzika ir kitais metais turėsime progą išklausyti Denis Matsuoja, vieną geriausių pasaulio pianistų su jo orkestru, tačiau taip pat turėsime progos išklausyti operos Carmen su Serbijos nacionaliniu teatru ir kitais Europos menininkais. Tai yra nuostabi vieta, tačiau taip pat turiu paminėti, kad turbūt girdėjote apie Julian Rackling, man atrodo, kad jis yra geriausias pasaulio smuikininkas, jis gros atviroje erdvėje, jau 4 metus kartus tai darėme ir darysime toliau. Ir galiausiai 21 amžiaus kultūrinės stotelės, tuo labai didžiuojamės.
Ir siekiame, kad kultūra būtų decentralizuota ir pasiektų visus ir visur. Ir pramoninis paveldas įvairiose vietose, senose pastatuose, kuriuos renovavome, ir įtraukėme kaiminystės ir jų dalyvavimą. Ir praėjusiais metais mes kaip tik įtraukėme menininkus rezidentų programą, jie dirbs bendruomenėse, vietos bendruomenėse ir sukurs kažką naujo nuo visadoje ir Europai. Štai taip viskas atrodo mūsų meninė programa. Sudaryta iš dalių, turime 4 naujus tiltus. Mes turime vaivorykštės laisvės, meilės ir vilties tiltus ir turime 8 arkas ir tos 8 arkos leidžia chronologiškai susijęti visus įvykius ir juos gerai suprasti nuo sausio iki sausio, kadangi ta programa nesibaigs ir taip pat bus tęsis ir toliau. Taigi nuo sausio ir nuo sausio Dočiek tarpkultūriškumo šventė, migracija, įvairovė, susitikimo vieta, Europos ateitis, kultūra, švietime ir vaikų auklėjime. Taip pat herojas, moterų kūrybinio darbo gale, taip pat dėl taikos, pažangos, dialogo kultūra, tada Denepsi, tai yra Dunojaus upė, Dunojaus upėj skirtos veiklos. Ir galiausiai kita Europa su klaustuku, kadangi tai yra skirtingų marginalizuotų alternatyvių meno šakų ir geografinių sričių pripažinimas. Taigi mums tai yra didžiulė garbė Europos organizacijos dalyvausiančios šiose arkose nuo Kunsto istoriškio muziejum Viena, Gotenburgo, Barcelonos, Prahos ir kitų organizacijų 4000 menininkų iš visos Europos ir regionų dalyvaus ir bus 2000 renginių. Nežinau, kaip mums pavyks, bet mums pavyks. Ir žinoma, Europos menininkai, kaip žinia, turime jų daug. Karminio iš Portugalijos, naujoji Fado karalienė, taip pat Jimmy Singer iš Suomijos Zeniteum. Jis yra postgravitacinio meno lyderis. Labai unikalus Panda Promes, Neberna Božinovič ir kiti menininkai. Mes pristatysime savo programą su Ešu ir Kaunu spalio pabaigoje. Ja lengvai rasite mūsų tinklalapyje novisat2022.rs ir įvykių kalendorius taip pat bus skelbiamas tenais. Ir jei neatvyksite į Novisadą, galbūt rasite geresnių nuotraukų Facebook'o ir Instagram'o, bet jeigu atvyksite, tikrai pastatysite naujus tiltus Europoje su mumis, su Ešu, su Kaunu ir taip pat su menininkais ir organizacijomis iš visos Europos ir pasaulio. Labai ačiū ir sveiki atvykę į Novisadą. Sveje počelo verom. Da svaka promjena počinje u glavi. Da duh spaja čvršće od betona. Da srce povezuje gde ruke zakažu. Da prepreke postoje da bi ih premostili. Da je svaki grad ono što želi da bude. Različitost je naša snaga, a kultura
način života. Otkrijmo naše blago. Početak je novog. Sada. Za nove mostove. Novi Sad 2022. Evropska prestonica kulture. A young artist was Lana Zorian, a girl from Novi Sad. Lana Zorian, tai buvo jaunoji muzikantė, labai talentinga iš Novi Sad. Thanks to Novi Sad. Tai dėkojame Novi Sad. And now, ladies and gentlemen, please pay your attention. Please look to your right. Į dešinę. Thank you.
That was a great savanoriškas, puikus pasirodymas Kauno technologijų universiteto studentų kartu su kalnų kopimo klubu Slackline Lietuva and students of Kaunas Technological University. Kartu su klubas su Kauno technologijos universitetu. Great, great voluntary performance. Thanks a lot. And now, ladies and gentlemen, it's time for Q&A session. And I invite all the eight speakers. Noriu pakviesti visus aštuonis kalbėtojus atsisėsti ir jeigu bus klausimų ir atsakymų iš tarptautinės nacionalinės žiniasklaidos, irgi užduokite klausimus, pakelkite ranką ir pasisakykite, kas.